Esu Giedrius Savickas ir skolinu savo balsą žmogui, kuris dėl neigiamos aplinkinių reakcijos negali pats papasakoti savo istorijos. Živ užsikrėčiau per narkotikus. Yra tokių žmonių, kuriems nelabai norėčiau atskleisti, kad sergu, žinau jų neigiamą požiūrį. Jie nežino, kad aš vartoju narkotikus. Aplamai žmonių neigiamas požiūris yra labiau neinfekuotus, o į narkotikus vartojančius. Dabar gyvenu gerai, dirbu, nevartoju jokių narkotikų jau 6 metai. Gydausi nuo živ, sveikata gera. Viruso kaip ir neranda, kraujais jis kažkur yra pasislėpęs, bet kraujas atsigavęs. Viską įsigydžiau, liko tik živ infekcija. Su ja ir gyvenu. Na, o ką daryti? Dabar aš pats padedu živ užsikrėtusiems žmonėms, konsultuoju, kai jie kreipiasi pagalbos. Reikėtų drąsiau žiūrėti į živ, nebijoti nieko. Dabar yra vaistų, gerai jautiesi ir praktiškai neužkrėsi kitų, jei protingai gyvensi. Aišku, saugotis reikia visą laiką šiek tiek, bet jau yra kaip yra. O dabar noriu padėti kitiems. Sergantieji živ gyvena tarp mūsų, bet dėl neigiamų aplinkinių nuostatų pasirenka būti bebalsiais ir nedrįsta kreiptis dėl gydymo. Lietuvoje živ gydymą gauna tik 1/3 užsikrėtusiųjų, ir tai yra antras blogiausias rodiklis Europos Sąjungos šalyse. Nebijokime vieni kitų ir įveikime živ.